savaitės tema. FM 99. Labai diena, brangus FM 99 klausytojai. Savaitės tema FM 99 eteryje. Studijoje prie mikrofono Eglė Malinauskinė, Liudas Ramanauskas. Labai diena. Labai diena, Eglutė. Ir šiandien mes galime mūsų studijoje savaitės temoje pasveikinti Alytaus rajono savivaldybės merę Rasą Vitkauskinę. Labai diena. Labai diena. 100 dienų jau praėjo rugpjūčio pradžioje galbūt. Laikas bėga labai greitai. Gerbiame merę, šiandien norėčiau su jumis pakalbėti keletą aktualių temų. Štai rugsėjus netrukus įpusės. Praėjusią savaitę tiek miestas gyrėsi, na ir rajonas informavo apie tai, kad pagaliau yra pasirašytas sutarties priedas, sutartis pati buvo pasirašyta dar prieš 3 metus, 2020 metais, ir štai ir miesto taryba labai greitai ketvirtadienį per neįlinį posėdį patvirtino tą sutarties pakeitimą. Kaip jūs galėtumėt įvertinti tą situaciją ir tą priedą, kurį mes kalbame apie rajono vaikus, kurie mokosi, kurie keliauja kiekvieną rytą į Alytaus miesto tiek prieš mokyklinės, tiek mokyklinės įstaigas. Kokia jūsų kaip merės pozicija? Ar reikėjo tą padaryti? Tikrai tą reikėjo susitarimą peržiūrėti ir atlikti tam tikrus pakeitimus. Situacija nebuvo pati lengviausia, derybos tikrai nepavyko iš pirmo karto, derėjomės beveik 4 mėnesius buvo. Begalė susitikimų. Mes kaip rajono savivaldybė iš tikrųjų atlikome tikrai didelį darbą, atlikome didelį analizę. Tai pirmiausia, iš tikrųjų analizavome visą situaciją tokiose kaip mes žiedinėse savivaldybėse, su visomis savivaldybėmis bendravom, gavom išsamę informaciją. Iš esmės tikrai yra 4 savivaldybės, tai mes, Kauno rajonas, Šiaulių rajonas, Klaipėdos rajonas, na, kurie susiduria su tokia, na, vaikų nutekėjimo į miesto darželius, į mokyklas problema. Tai iš esmės visos savivaldybės kompensuoja miesto savivaldybėm tam tikrą kompensacijos dalį. Mes jas išanalizavome, po to analizavome ir savo situaciją savo darželiuose, kiek mums atsieina papildomai iš savivaldybės biudžeto lėšų išlaikyti vaikučius. Taip pat ir miesto savivaldybė pateikė išsamę tikrai išlaidų analizę, kiek jiems kainuoja išlaikyti tiek mūsų, tiek jų, na, apskritai vaiką iki mokyklinio ugdymo įstaigoje, na, ir jau turėdami tą tokią išsamę analizę, susidėlioja visus skaičius, na, sėdom su miesto savivaldybės vadovais, na, prie tų derybų stalo ir susiderėjom dėl 3, iš tikrųjų, 2020 metais pasirašyto sutarties pakeitimo punktų. Tai pirmas keitėsi, kaip jau visi eskaluoja, kaina už vaikučio išlaikymą, už rajono vaikučio išlaikymą miesto darželyje. Papildomai buvo įtraukta į sutartį ir ta nuostata, kad, na, miesto savivaldybė mums teikia išsame analizę, išsamius dokumentus apie tai, iš kur mūsų vaikai lanko darželius, tai yra jie pateiks tėvų prašymų kopijas, kad, na, mes turėtumėm visišką faktą, taip, už ką mes mokame. Ir trečiasis buvo tai, kad sutarėme, na, kad miesto savivaldybė iš savo biudžeto išlaikys prieš mokyklinukus, jo lab, kad, na, ir ko gero, kalbant apie prieš mokyklinukus, čia ir įstatymo nuostatos tam tikros keičiasi, ar ne, ir nuo kitų, ir dar kitų metų, ir tas amžius jaunėja, ir taip toliau. Ir taip, ir tas amžius jaunėja, ir tuomet, kada ir mes, kaip savivaldybė, privalom užtikrinti jau 26 berods, taip, jau 2 metų vaiko ugdymą mes, na, turime užtikrinti darželyje, tai ta tokia situacija tikrai buvo analizuota ir priimti tie sprendimai, na, iš esmės žiūrint ir į ateitį. Jūsų nuomonė vis dėlto tai racionalūs sprendimai. Kodėl aš taip sakau? Nes tas klausimas ilgai buvo, jis rutuliuojamas tiek mieste, tiek rajone ir štai tas ping-pongas, kas daugiau, kas mažiau, bet esmė juk ne vien tik tai pinigai, ar ne? Esmė reikia nepamiršti, nes dažnai tokiose diskusijose pats svarbiausias objektas, tai vaikai likdavo kažkur šalia. Tai aš kaip ir dar kartą sakiau, ir miesto savivaldybė, ir net ir opozicija, kuri gal šiek tiek kritikavo, esmė čia nėra pirmoje vietoje pinigai. Mes turime žiūrėti, ir aš žiūriu kaip vadovas rajono, į tai, kad vaikam ir tėvam būtų sudarytos sąlygos dirbti, nes juk tikrai tėvai veža iš esmės į miestą, tai yra iš tų tikrai prie miestinių teritorijų vaikus, ir jie veža ne šiaip sau, kad pavežtų, jie važiuoja dirbti čia. Ir jiems tiesiog patogiau, juk aš neįsivaizduoju, ypatingai, pavyzdžiui, iš kokių Miklusienų
ar tėvai galėtų vežti į Miroslavą, kur ten visiškai nepakeliu ir tada grįžti į darbą. Tai mes turim, na, tiesiog suprasti ir sudaryti tas pačias geriausias sąlygas mūsų rajono tėvams dirbti, užsidirbti ir atnešti mokesčius į mūsų rajono biudžetą. Dėl to mes turim stengtis ir dėl mūsų rajono vaikų geros. Beje, kalbant apie rajono gyventojų didėjimą, jis, na, mes puikiai suprantame, miesto priemestiniai rajonai, ar ne, ten, kur yra žemės sklypai ir žmonės, ypatingai jauno šeimos statosi savo namus, jie iš esmės, na, ir dirba, ir didžiąją gyvenimo dalį praleidžia mieste, bet vis dėlto registruoti yra rajone, ar ne? Taip. Ir mokesčius jie sumoka į rajono biudžetą. Tikrai taip. Taip. Tai vadinasi, čia yra logiška, jie irgi nori gauti tą kokybišką švietimo paslaugą, ar ne, ir miesto mokyklose. Tikrai rajonas suteikia, aš manau, lygiai tokią pačią, net nebejoju, kad tokią pačią tą kokybišką švietimo paslaugą, bet tai neina kalba apie gal paslaugos suteikimą, tai yra kalba apie tai, kad, na, tiesiog tie tėvai nelabai turi kitos galimybės. Mes neturime prie pat mokyklos, prie pat darželio ir net sakau, vat, kol neturim išsamios tos informacijos apie tai, iš kurios teritorijos daugiausiai atveža vaikų, mes net negalim, ta prasme, racionalių kažkokių sprendimų priimti, galbūt mums iš tikrųjų logiška, kažkur prie Miklusienų, kažkurioje vietoje, pavyzdžiui, pastatyti darželį, juk mes esame iš esmės žiedinė savivaldybė. Iš Daugų pusės, iš Pivašiūnų, iš visų pusių veža vaikus, tai kur ta vieta, kuri būtų pati patraukliausia, aš negaliu atsakyti. Bet kol kas rajono savivaldybė nėra gavusi iš miesto savivaldybės švietimo ir sporto skyriaus tų prašymų, tos faktinės informacijos dar kol kas neturite. Iki 15 dienos pagal susitarimą mes turėtumėm gauti. Aišku, na, tada matysite iš tikrųjų tą realų vaizdą. Bet kalbant apie ateitį, ar yra tokių pamąstymų, kad rajono teritorijoje galbūt ir darželių dar reikia ir galbūt jos verta statyti ar neverta, galbūt racionaliau kalbėti iš tikrųjų su miestu ne vien tik tai apie darželius, bet ir apie kokią nors gimnaziją, kuri yra, pavyzdžiui, pirmajame Lietuvoje. Ta tema irgi buvo kažkada diskutuojama, kad kodėlgi ne, jolab, kad ten gyvena nemažai rajono teritorijoje jaunų šeimų ir tas poreikis yra. Diskusijos tikrai turi vykti, bet irgi žinot, kaip mokykla, tėvai ar gimnazijos gali pasirinkti. Jeigu mes ir turėtumėm savo mieste, rajono kažkokią gimnaziją, na, nebūtinai mes pritrauktumėm tuos rajono vaikus eiti į tą gimnaziją, tiesiog galėtų pasirinkti bet kurią mieste esančią ugdymo įstaigą. Tačiau vėlgi, sakau, tai yra diskusija, lygiai tas pats kaip ir dėl darželių. Mes jau čia tikrai susidėlioja ir su kitomis tomis žiedinėmis valdybėmis kalbėjom. Na, irgi nėra to vieningo sprendimo. Kitas tik tikrai kompensuoti galbūt yra paprasčiau, negu pastatyti darželį jį išlaikyti. Tai čia tiesiog toks yra diskusijos amžinos, manau, klausimas. Bet iš kitos pusės tai ir gebėjimas, ko gero, susikalbėti. Tai štai jūs minėjote, kad derybos buvo sudėtingos, 4 mėnesius tęsiasi, bet ar pavyksta surasti sąlyčio taškų ne tik šiuo klausimu, nes, na, esame žiedinė savivaldybė ir iš tikrųjų tų sąlyčio taškų įvairiose sferose, nuo vaikų iki ekonominių, iki kelių tvarkymų yra daug. Ar pavyksta su miesto valdžia, na, surasti tos sąlyčio taškus? Tikrai kažkaip mums visai neblogai pavyksta kontaktuoti su miesto valdžia, juolab, kad tiek mes, tiek miesto vadovai supranta, kad esam ta žiedinė savivaldybė ir, na, mes negalim vieni kitiems pagalių į ratus kaišyti, mes turim draugauti ir bendradarbiauti, nes tų sąlyčio taškų yra iš tikrųjų labai daug. Pradėkim nuo komunalinių atliekų, keliai, dviračių takai, viešasis transportas, tai yra tie kertiniai taškai, kurie, na, iš esmės mus jungia. Mes turim pasiekti tam tikrus rodiklius, mes turim atliepti tiek miesto, tiek priemiestinių teritorijų, tiek mūsų rajono gyventojų poreikius, o jie iš esmės yra bendrinės. Čia kažkas gyvena, kažkas važiuoja ilsėtis į rajoną, čia atvažiuoja mokintis į miestą, tai prasme mes. Aš matau bendradarbiavimą ir iš miesto vadovų šiandien matau tą patį. Na, ir nemažai miesto gyventojų juk turi ir tas pačias sodybas rajono teritorijoje, ypatingai paežiūrėse. Ir... Aš tai noriu, Merija, jūsų klausti, jūs priėmėte bendrą sprendimą dėl darželinukų, ar ne? O kaip prieš mokyklinukai iš tiesų darželinis amžius greit prabėga, tada ta nedidelė atkarpa iki mokyklos ir prieš mokyklinukai metai. O kaip su ta grupė vaikų? Ta grupė iš esmės sudėrėjome, kad, na, miestas kompensuos iš savo biudžeto. Mhm.
Prieš mokyklinukus, taip. Na, svarbiausia, jog sakau, nenukentėtų vaikai, tai yra svarbiausia ir nepamiršti to. Jūs užsiminėte, kad sąlyčio taškų yra daug, laikas bėga labai greitai, ruduo čia pat, rudenį prasideda jau, nebejoju, kad ir miesto ir rajono savivaldybės galvoja apie tai, koks bus rudens, žiemos sezonas, kelių valymai ir tam pasiruošimas, neveltui sakoma, rogės reikia ruošti vasarą, tai ar jau merė ruošiate žiemai, neaišku, kokie jį bus. Jau ruduo, bet jau pradėjom ruošti tikrai dar vasaros pabaigoje, jau esame na, druskos mišinį nusipirkę, pasiruošę barstymui, dabar yra dar perkamos valymo paslaugos sniego, tai labai labai tikiuosi, kad mums pavyks nusipirkti ir kad na, mūsų rajono gyventojai tikrai turės kokį kybiškus kelius ir jie galės į darželius, į mokyklas, į darbus važiuoti be jokių problemų. Ir saugiai, ar ne? Svarbiausia, kad taip saugiai. O štai, kalbant apie kelius, nes turimegi priemiesčiuose nemažai sodų bendrijų, kuriuose tie patys miestelėnai leidžia vasaras ir iki vėlaus rudens. Ar čia matote, jog yra tam tikrų sąlyčio taškų? Kodėl aš taip klausiu? Juk ne vieną žiemą mes turime tokių pavyzdžių, kai mums skambina klausytojai ir sako, nu kaip riba, kaip nukirsta, tik baigėsi rajonas, prasideda miestas, čia ne valyta, o kitais metais ten nevalyta, tai štai vat čia, kad tie ir miesto rajono gyventojai iš tikrųjų jaustųsi komfortiškai ir saugiai svarbiausia važiuodami žemiškais keliais. Iš tikrųjų sodai žiemos metu tikrai ištuštėja, nes, na, kaip jūs ir pats sakote, miesto gyventojai nelabai važiuoja į sodų žiemą, tačiau sodų valymų mes tikrai pakankamai neblogai, manau, kad rūpinomės gal ne tiek, bet planuojam, kad tikrai bus valymo ta kokybė, barstymo tikrai kokybiškesnė, jo lab, kad, na, ir vat, kad nebūtų tokių, kaip jūs sakot, prie miesto privažiuoja nenuvalyta, arba ten miestas baigėsi kažkokia riba, tai irgi kalbame su miestu, kad, na, tokių situacijų iš tikrųjų nesusidarytų, nes tiek vienas savivaldybė bet tiek kitai yra suinteresuotos, kad na, žmonės kokybiškai ir saugiai vyktų į darbus. Dar vienas klausimas – regionų taryba. Be jokios abejonės, joje yra mūsų pietų Lietuvos Dzūkijos savivaldybės, miestas, rajonas, Varėna, Lazdijai, Druskininkai. Ir ten, kalbant ir apie europinių fondų lėšų panaudojimą, vis dėlto ten irgi reikia surasti tuos bendrus vardiklius. Neveltų yra kalbama, kad regionas gali būti stiprus tada, kai na, visi sutarė, ar ne, tiek dėl lėšų panaudojimo, tiek dėl bendrų projektų. Regiono taryboje turite tų sąlyčio taškų su kitomis Dzūkijos savivaldybėmis? Tikrai, vat, nesenai ir vyko regiono posėdis, iš tikrųjų kažkaip tikrai labai su visais puikiai sutarėme dėl projektų, dėl lėšų pasiskirstymo, kažkaip problemų tame nėra ir taip ir planuojam net ir tos tokius bendrus projektus, kur tai šioje vietoje aš matau tik tai visų merų suinteresuotumą, na, kad tie pinigai ateitų į kiekvienos savivaldybės taip, kaip esame pasiskirstę biudžetą. Ir jau kaip tik ir planuojami pradedami po biškelį ir pirkimo procedūros, ir analizė, kad na, tie pinigai ateitų, pavyzdžiui, kalbant apie mus, kad į mūsų rajono biudžetą. Na, rajone mes turime labai tokį didelį objektą, mes turime praktiškai tą elektros liniją, kuri jungs mūsų ateityje, tikėkime jau labai greitai su Europos energetinė sistema ir nebejau, kad tas objektas, jis visom prasmėm bus labai svarbus rajonui, štai ir šiomis dienomis naktimis bus gabenami 460 tonų sveriantys transformatoriai, štai ar jaučiate su tais pačiais energetikais tam tikrų sąlyčio taškų, nes darbų ir ateityje, ko gero šiame taške bus nemažai, nes aš prisimenu tas diskusijas aplinkinių gyventojų, kurie sako, mums burzgė, čia bus problemos ir taip toliau. Ar sulaukėte dabar kažkokių signalų iš rajono gyventojų? Signalų tikrai sulaukėme, tačiau mes irgi nesėdėme vietoje, buvom susitikę berods porą kartų jau per šios kelius mėnesius su atstovais jų ir buvo diskutuota ir apie pagalbą dėl rajono kelių, kas susiję, o kas susiję su šio krovinio didelio gabenimu, tai iš tikrųjų Alytaus rajono savivaldybė išdavė leidimą krovinį gabenti ir buvo patikinimas visiškas, kad bet kurioje situacijoje, jeigu bus nors kažkas sugadinta, visiška kompensacija garantuoja. Nes krovinys 460 tonų, ko gero, ne kiekvieną dieną važiuoja. Ir buvo iš tiesų ir pastiprinti tam tikri kelio ruožai, jau buvo atlikti tam tikri išankstiniai darbai. Na, tikėkimės, jog tas važimas baigsis sėkmingai ir anksčiau ar vėliau mes turėsime tą tiesioginį elektros tiltą. Bet kalbant apie ateitį, čia aš kalbu ir apie saugumą ir to objekto apsaugą, nes apie tai kol kas mažai diskutuojama, bet nebejoju, kad čia ir su krašto apsaugos ministerija dar bus įvairių kalbų, kaip apsaugoti tą objektą ateityje, nes na, geopolitinė situacija iš tikrųjų sudėtinga yra.
Tikrai taip, bet aš manau, kad mums kaip savivaldybė jau yra jisai pastatytas, yra taip kaip yra. Taip. Šiandien ką mes galime, tai galime kalbėtis su ministrais, su premjerė apie tai, kad kokią galime didžiausią naudą mums kaip rajonui, kad galėtumėm gauti kokią didžiausią naudą kaip rajonas. Tai mes apie tai ir diskutuojam ir su vienais atstovais, ir ministrai dabar atvažiuos berods šio mėnesio pabaigo. Taip pat diskutuosime šitą temą ir aš sakau, matau tą pozityvų tokį nusiteikimą ir supratimą, kad na, prisidėti kažkiek reikės. Aišku, be jokios abejonės, tai štai apie tą kontaktą su centrinė valdžia, kaip sakoma, ruduo biudžeto ruošimas ir rajono biudžetas bus ruošimas tuo pat metu ir valstybės biudžetas ruošimas. Randate sąlyčio taškų su ministerijomis, kad jie irgi atlieptų, jog tai yra svarbu ne tik Vilniaus regionui, bet ir, pavyzdžiui, Alytaus rajonui. Na, aš tikiu, kad taip mes ieškome sąlyčio taškų ir rašome raštus ir aš labai tikiuosi, na, kad jie atkreips dėmesį. Taip. Dar vienas aktualus klausimas. Aš puikiai prisimenu jūsų spaudos konferenciją 100 dienų esant merės poste ir jūs ypatingą dėmesį skiriate auditui. Tai yra peržiūrėti tai, kas buvo Alytaus rajono savivaldybėje daroma. Ir štai, ar jau turite kažkokius dabar, ar vis dar auditai tęsiasi ir tas procesas dar nebaigtas? Tikrai dar nebaigtas procesas, nes tikrai galvojom, kad bus galbūt šiek tiek ir lengviau, bet tas toksai sutarčių atrinkimas yra sudaryta net atskira komisija, kuri atrinkinėja sutartis, kurias na, tikslinga ir reikėtų audituoti, tai šiek tiek procesas užtruko ilgiau, bet aš net nebejoju, kad auditas tikrai bus atliktas išsamei ir su visoms audito išvadomis tikrai bus supažindinta visa visuomenė. Gerbama merė, jūs esate viešųjų pirkimų specialistė, puikiai žinote tas sferas. Na ir štai ir paskutinės europinės apklausos ir Lietuvos apklausos rodo, kad savivaldoje korupcinės apraiškos viešuosiuose pirkimuose dar neišgyvendintos ir verslas beje apie tai kalba. Kaip jums atrodo, ar įmanoma iš tikrųjų sukurti tą sistemą vienos savivaldybės rėmose, jog na, tie klausimai nekeltų bejonių, kad iš tikrųjų viešieji pirkimai, nes tai yra bendri pinigai, biudžetiniai pinigai, jie būtų skaidriai naudojami. Aš manau, kad standartizacija yra tikrai geras dalykas, tai yra, kad tas ir yra dabar jau daugelį atitinkamų pirkimų iš CPO, ką perkam, tai yra standartizuoti pirkimo dokumentai. Iš esmės yra kelios alternatyvos jų ir tu rinkiesi tai, kas tau yra naudingiau. Tai mano nuomonė tai šitas. O kitas dalykas, tai tiesiog ta, na, pirkimo sąlygos turi būti tikrai atliepiančios poreikį, bet ne per didelės, nediskriminuojančios tiekėjų. Jeigu tu tokias sąlygas sudarysi tiekėjams, tai tikrai nebus nei kažkokių skundų, nei vat, kaip ir dabar eina viešųjų pirkimų tarnybos, tam tikros išvados neigiamos. Tai svarbiausia daryti taip, kad tu nepažeistum, kad tu atlieptum, bet tu nepažeistum ir neužsikeltum reikalavimų didesnių, negu tau reikia pasiekti tam pirkimo objektui. Na štai matosi, kad viešųjų pirkimų specialistė yra rajono savivaldybės merė Rasa Vitkauskienė mūsų studijoje šiandien. Laikas bėga labai greitai ir atrodo, netrukus jau bus pusę metų, kai jūs esate merės kėdėje, pasikeitę ir vietos savivaldos įstatymai. Kiek jie jūsų nuomonę pakeitė patį darbą savivaldybėje, ar jūs spėjote suformuoti visą komandą, ar iš tikrųjų, na, kompetentingų darbuotojų problema regionuose, kuo toliau to tampa aktualesnė, nuo mokytojų, gydytojų iki ko gero gerų teisininkų. Kaip tvarkotės rajono savivaldybės administracijoje? Na, komanda tai pasakyti, kad visiškai suformuota dar negalėčiau, dar ieškom įvairių sričių ir jeigu patys sekate viešą erdvę pastoviai, skelbėme savo interneto svetainėje, kad ieškome žmonių, kurie dirbtų pas mus rajono savivaldybėje, tai iš esmės dar ir teisininkų komanda nėra visiškai suformuota, tai ir kitų sričių dar trūksta tų specialistų, bet labai tikimės, kad na, pavyks mums juos pritraukti. Aišku, kaip sakau, specialistų jų yra tiek, kiek yra. Ir tu jų šiandien daugiau tu jų negali, tai mes juos pritraukėme iš kažkur kitur, tikriausiai paimame ar iš vienos savivaldybės, ar iš kitos, bet na, tai yra tokia sveika konkurencija ir aš tikiuosi, kad pas mūsų savivaldybėje dirbs patys kompetentingiausi specialistai. Beje, rajono savivaldybėje matau ne vieną veidą, kuris prieš tai dirbo ir miesto savivaldybėje. Tai kokiu pyragėliu jūs juos sugebėjote persivilioti? Pyragėlių nebuvo. Nežinau, tiesiog, žinot, darbas yra laisvo žmogaus pasirinkimas. Galbūt jie pabandė vienoje vietoje, vienoje pozicijoje. Galbūt jie pamatė, kad jiem netikslinga arba yra jie save realizuos kažkur kitur labiau. Tai tiesiog mes iš esmės tikrai esame atviri
to, ko mums reikia, mes priimame kompetitingus specialistus, nesvarbu iš kurios savivaldybės, nesvarbu iš kurių darbdavių, mes jau laukiame. Tiesiog. Aišku, viešojo sektoriaus reforma, apie tai irgi nemažai diskutuojama, kaip ir apie atlyginimus, kartais yra juokinga, kokie atlyginimai yra tarnautojams. Jūsų nuomonė, ar štai dabartinės valdžios įvairios reformos, nuo švietimo, sveikatos iki viešojo sektoriaus, jos gali kažkiek pakeisti tą situaciją, kad žmogui ateiti dirbti tarnautojų, ne valdininkų, o tarnautojų, puikiai suvokiant savo funkciją, na iš ties tai būtų perspektyvu, ypatingai jauniems, kompetitingiems žmonėms, kad jie matytų tam tikrą savo, na nežinau, socialinio lifto galimybę, savo karjeros galimybę. Iš tikrųjų, sąlygo šiai dienai, vat, kas darbuotojai susijęs specialistai, tai yra pakankamai nemažas to šakutės, kada pati savivaldybė gali nustatyti tam tikrą koeficientą. Aišku, kad jinai nustatytų didesnį koeficientą, tai turi turėti biudžete lėšų. Tai čia toks užburtas ratas. Bet kalbant apie valstybės tarnybos planuojama pertvarka, jinai mane šiek tiek neramina, nes planuojama apie tai, kad galbūt kai kuriuos savivaldybėje skyrius planuoja padaryti, na, tiesiog ne valstybės tarnautojus, tai vat aš labai bijau šito, kad neprasidėtų tie tokie masiniai išėjimai iš savivaldybės, nes tikrai tas valstybės tarnyba, aš manau, vis tiek žmogui suteikia šiek tiek to tokio žinau, pasitikėjimo, galbūt ramybės, tokių garantijų, taip, kad jiems, tai va šitas mane šiek tiek neramina, bet ir vėl labai tas keista, kad jau planuojama, kad jinai ateis, bet jokios išsamios informacijos nėra. Šiandien mes net negalim pasakyti, kuriuos tai skyrius taip paliestų, kokius konkrečiai pareigybės, kokias, tai va tos gal tokio su ta centrinė valdžia tokios labiau diskusijos, bendravimo trūksta, nu, bet čia yra, mes turim priimti taip, kaip bus. Kiti metai labai pavojingi metai. Kodėl? Todėl, kad treji rinkimai vyks. O mes puikiai žinome, kas tai yra rinkiminiai metai. Jūs taip pat puikiai žinote. Tad sugrįžkime šiek tiek į Alytaus rajono savivaldybės tarybą. Opoziciją oficialiai jau turite. Taip. Kokie santykiai? Aš prisimenu, jog pirmajame jau posėdėje buvęs meras teigė, kad jie iš tikrųjų bendradarbiaus. Dabar štai mes matome susitarimą su miesto savivaldybės administracija ir jau pasipila kritikos strėlės. Kaip jūs matote, įmanoma vis dėlto iš tikrųjų, opozicija reikalinga, aš sutinku, bet dirbti vardant rezultato, o ne vardant tų politinių strėlių laidimo. Na, aš visada tikiu, kad su opozicija bus ta konstruktyvi diskusija ir aš to labai norėčiau. Aišku, prieš rinkimus visi suprantam, kad būna tam tikras suaktyvėjimas, tam tikrų pareiškimų, tam tikrų pasisakymų. Tai, na, aš tikiu, kad tai ir tikrai nebus išimtis ir pas mus, bus to. Bet labai norėčiau, iš tikrųjų, kad pačius, nes kad rajonui reikšmingus, kad rajonui svarbius sprendimus, na, priimtume be tokių aršių diskusijų, aršių pasisakymų, kur iš esmės net kitas įk, na, nėra ką pasisakyti. Bet nekalbėkim dėl kalbėjimo, kalbėkim, jeigu yra tikrai ką pasakyti. Na štai, jau tiek laiko dirbate merė. Politinės kultūros klausimas, jūsų nuomonė aktualus rajono savivaldybė, nes miesto savivaldybė, aš matau, kad jis yra aktualus. Pagarba savo oponentui, pagarba kolegai, na, tie bendražmogiški dalykai, jie mano nuomonė turi išlikti ir viešajame sektorėje. O kaip jums atrodo? Man tai yra labai aktualu. Aš pati visuomet stengiuosi neįžeisti žmogaus, išklausyti ir diskutuoti ir tik tada priimti tam tikrus sprendimus, neturėti kažkokios iš ankstinės nuomonės. Ir dar vienas klausimas, piniginis biudžetas. Tai labai svarbu. Šių metų lieka labai nedaug, be jokios abejonės jau pradedami darbai dėl kitų metų biudžeto. Rajono savivaldybės biudžetas yra dotuojamas, ar ne? Taip. Ir ar užteks pinigų šiems metams, nes štai kai kuriuose savivaldybėse jau sakoma ir tam neužteks, ir tam neužteks, o kaip rajono savivaldybės biudžetas? Biudžetą mes iš tikrųjų persiskirstėm, persidėliojom šiek tiek ir dar eisim į tarybą, dar persidėliosim, tai aš labai tikiu, kad tiem pagrindiniam poreikiam šių metų biudžeto mums užteks. Pasakyti, kad sutaupysim ir persikelsim kažką, čia kaip buvo anksčiau persikeliama, negaliu to pasakyti, bet išgyvenimui ir tą, ką suplanavę pačius svarbiausius darbus, aš manau, net nebejoju, kad mūsų biudžetą susidėliosim taip, kad jau užtektų. Mes turim taip susidėlioti. Aišku. Na ir į biudžetą įplaukos tai yra verslas, mokesčiai ir taip toliau. Ar turite kažkokių svertų, jog verslas iš tikrųjų suprastų, jog Alytaus rajonas yra ta potenciali vieta, kur galima investuoti, kur galima kurti naujas darbo vietas. Dabar ta bedarbystės problema nėra tokia aktuali Lietuvoje, bet vis dėlto mes puikiai jaučiame ir tą ekonominę stagnaciją šiokią tokią ir štai mieste jau atleidimai, masiniai, grupiniai atleidimai. O rajone matote tam tikrų galimybių
kad pritraukti verslą turite svertų, turite tų įrankių? Iš tikrųjų, pas mus dar ačiū Dievui rajone tokių atleidimų tikrai nėra, kaip yra mieste. Rajone galbūt situacija yra kitokia šiek tiek, nes ten tokie labiau šeimų, maži versliukai, kurie šiandien dar tikrai išsilaiko. O tų matymų, tai žinoma, kad yra ir šiandien jau kalbam ir diskutuojam ir su ūkininkais, kaip galima prisidėti, kad ir jiem būtų geriau, ir jiem mums teiktų pagalbą. Diskutuojam ir su tais mažų verslų, mūsų šeimos verslų atstovais. Taip pat diskutuojam dabar ir dėl pramonės parko tolimesnio galimos plėtros, dėl sklypų supirkimo, dėl galimybės pasiūlyti investuotojams didesnius žemės sklypus. Tai tų diskusijų tikrai yra daug. Ir jau esam diskutavę ir su tikrai pakankamai dideliu verslininku ir kalbėję, ko jiems reikėtų, kad jie galbūt nesie ieško teritorijos, kurioje norėtų investuoti, ko reikėtų iš mūsų. Yra išsakytos tos mintys, ko reikėtų. Mes dabar dėliojamės, na, o pritraukti per tokį trumpą laiką ir pasakyti, kad mes čia pritraukėm investuotoją su 100 darbo vietų, tai tiesiog meluočiau, tai nesakysiu. Tai geriau tiesa, bet objektyviai kad ir kokie jinai bebūtų, bet tai. Aš esu už tai, kad geriau pasakyti tiesą, kad ir kokie jinai bebūtų. Tai. Na štai jūs užsiminėte ir apie pramoninę zoną, tai iš ties aktualu, jolab, kad vakar Seimas vėl pradėjo svarstyti klausimą Alytaus aerodromo, vėl jį sugražinti į strateginių objektų sąrašą, tiek Pociūnų, tiek Alytaus aerodromos miestas praktiškai nebeturi teritorijų. Ir mano nuomonė, čia va, tas susikalbėjimas tarp dviejų savivaldybių gali turėti tą gerą sinergiją, ar ne? Taip, aš tai sakau, kad tai dar vienas mūsų sąlyčio taškas. Ir taip. Kuomet mes miestui irgi būtumėm naudingi. Na, aš tikiuosi, kad ta žiedinė savivaldybė yra ir pliusų, ir minusų, bet anksčiau ar vėliau, koks jūsų požiūris? Ar vis dėlto turėtų išnykti žiedinės savivaldybės, nes kiekvienos kadencijos politikai turi vis skirtingas nuomonės, bet niekas nenori, kad būtų viena savivaldybė? Iš tikrųjų, tai čia jau diskutuot, aš nežinau, jau girdžiu beros 10 ir daugiau metų Seime, kai tik pasikeičia, taip ir diskutuoja dėl sujungimų. Čia iš tikrųjų yra tų daug pliusų ir minusų, bet aš galiu pasakyti mums kaip rajonui, aš nematau didelės naudos sujungusi. Aš manau, kad mums kaip rajonui išsilaikyti kaip atskirą savivaldybę su savo biudžetu yra geriau dėl to, kad na, mes arčiau žmogaus esame, mes suprantame tų žmonių problemas, nes kai būtų bendras biudžetas, tai nežinia, kiek to biudžeto atsiekėtų tam tikrajam rajonui, rajono teritorijoms. Tai man tas toksai visgi, aš manau, kad rajonas turėtų išlikti taip. Na, o rajone gyvena žmonės, todėl aš prisimenu ir jūsų kalbas, ir jūsų teiginius, kad ryšys su žmonėmis, su rajono bendruomenėmis yra labai svarbu. Ar pavyko užmėgsti tą ryšį tokį betarpišką? Tikrai taip, ir bendraujam, ir su bendruomenėm susitikinėm, ir aš netgi pas mane gyventojų priėmimas vyksta 2 kartus per savaitę, po 2 valandas priiminėjau intensyviai žmonės, kalbam apie jų problemas, diskutuojam apie rajono problemas, tai toks manau, kad tas tikrai ne tiek dar bendrauju su žmonėmis, kiek norėčiau, bet turiu į daug ką įsigilinti ir na, negaliu tiesiog visą laiką skirti tam bendravimui, tačiau manau, bendravimas yra pakankamai intensyvus ir pakankamai produktyvus. Ir kokios didžiausios problemos, su kuriam žmonės kreipiasi į merę? Tai tie patys keliai, iš tikrųjų keliai keleliai. Tai štai. Na, aš tikiuosi, kad keliai jie anksčiau ar vėliau vis tiek bus tvarkomi. Svarbu, kad tie viešieji pinigai iš tikrųjų būtų naudojami racionaliai. Šiandien noriu padėkoti mūsų studijoje viešėjo Alytaus rajono savivaldybės merė Rasa Vitkauskinė. Ačiū jums ir mano paskutinis klausimas. Nesigailite įbridusi į tabalą? Nesigailiu, nes jaučiu žmonių palaikymą, labai didelį palaikymą. Kągi, ačiū jums, sėkmingos geros savaitės. Ačiū jums. Radijos stotis FM 99. Šios savaitės tema.